Vos tik pabudus, mūsų pirmosios mintys ir veiksmai dažnai nukrypsta į telefoną. Tačiau prieš tai verta akimirkai stabtelėti. Pabudimas yra dovana, o kiekviena nauja diena malonė. Tad pradėk rytą nuo dėkingumo. Išsiugdyk šį įprotį ir praktikuok jį kasdien. Visada dėkokite. Tai Dievo kvietimas mums. Rytas – nuostabus metas pradėti dieną su dėkingumu. Atsisėsk patogiai arba tiesiog lik gulėti. Užsimerk. Padėk savo ranką ant širdies. Pajausk šilumą jos plote. Įkvėpk lėtai ir giliai. Kelias sekundės sulaikyk kvėpavimą. Iškvėpk, paleisdamas bet kokią įtampą. O dabar įkvėpk ramybę ir iškvėpk bet kokią likusią įtampą, bet kokį norą sukontroliuoti šią dieną. Dar kartą įkvėpk ramybę ir iškvėpk ją lyg švelnų atokvėpį. Kvėpuok ramybę. Įsivaizduok, kaip ramybė tarsi šviesa pamažu pripildo tavo kūną ir apgaubia tave dieviška šiluma. Tu pabudai. Tavo kvėpavimas yra dovana. Ši diena yra dovana. Gyvenimas yra dovana. Tu esi dovana. Dėkingumas jau yra tavyje. Kai atsiveri dėkingumui, atveri savo širdį ir tavo protas tampa šviesus, aiškus ir ramus. Dėkingumas pažadina tavo dieną, tyliai, be įtampos. Jis pažadina gebėjimą būti šioje akimirkoje, jausti, kaip gyvenimas teka, per kvėpavimą, per žingsnį, per žvilgsnį. Dėkingumas atpažįsta Dievo buvimą savyje. Kiekviename sutiktame veide, kiekviename kelyje, kuriuo eini. Jis sujungia vidų ir išorę ir tu žinai, kad viskas vyksta taip, kaip turi vykti. Kad gyvenimas nėra padalintas, jis pilnas, prasmingas ir gyvas. Įkvėpk lėtai
Švelniai sulaikyk kvėpavimą ir iškvėpk lėtai. Dabar ištark mintyse: esu dėkingas už savo kvėpavimą, už savo nuostabų kūną ir šią naują dieną. Dėkingas už meilę, kurią dovanoju ir kurią gaunu. Už savo santykį su Kūrėju. Įkvėpk lėtai, švelniai sulaikyk kvėpavimą. Iškvėpk lėtai. Esu dėkingas už tai, ką turiu. Už tai, kas ateina į mano gyvenimą. Už galimybės, kurios prieš mane, ir už pamokas. Už drąsą ir vidinę išmintį. Dėkingumas padeda žvelgti į gyvenimą per malonę, o ne per stoką. Dėmesys krypsta ne į tai, ko trūksta ar kas turėtų būti kitaip. Bet malonė tavo akimis mato, kad nieko esminio netrūksta. Tu gali tiesiog priimti gyvenimą, nieko iš jo nereikalaudamas. Dėkingumas sušvelnina tavo žvilgsnį. Dar kartą padėkok už šią naują dieną. Meilę, kuri teka per tave, kuri aplink tave. Pilnatvę, kuri taip natūraliai tave suranda. Padėkok už šią akimirką, pilną prasmės, pripildytą gyvybės ir krypties. Ištark mintyse: Dievas kalba manyje. Ši diena yra malonė. Ši diena pilna ramybės ir Dievo vedimo. Džiaugsmo, kurį aš šiandien renkuosi. Aš renkuosi savo gebėjimą duoti ir priimti meilę. Dėkoju už naują dieną, naują pradžią, kurią ji dovanoja. Ir kiekvieną galimybę tapti tuo, kuo buvau pašauktas būti. Tegul dėkingumas būna mano vedliu. Aš esu dėkingas. Dabar švelniai pajudink savo rankų pirštus, kojų pėdas,
Dar kartą giliai įkvėpk ir iškvėpk. Ir kai būsi pasiruošęs, atmerk akis lyg į naują, bet pažįstamą pasaulį. Ramus, dėkingas, palaimintas, priimtas, saugomas ir palaikomas.